Sveikos gražuolės! Jau seniai pasimatėm štai tokiam video formate, kai tiesiog sėdžiu su jumis kalbu, bet patikėkite, vasara bėga taip greitai, kad norėčiau spėti ir mėgautis vasarą ir kalbėti su jumis, tačiau dėja, o dėja tačiau, tai neįmanoma, arba viena, arba kita, tiesiog nespėjau gyventi, sakykim tai. Na ir apie ką šiandieninis video, būtent apie mano aliejus, tiesiog pastebėjau vienu momentu, kad aš naudoju pakankamai daug aliejų, tiek kūnui, tiek plaukams ir galvoju, kodėl nepadarius to tokio video. Galbūt pradėsiu nuo vieno mėgstamiausių mano šių laikų aliejukų. Štai galiukas nulaužtas, kas yra įrodymas, kad tikrai jį naudoju. Jo beliko jau čia nedaug. Tai yra Coco Palm aliejus, nors jis vadinasi Cleansing Gel Scalp, tai reiškia tiesiog mūsų galvos odos. Štai toks dalykas, aš užsitepu jį maždaug pusvalandį prieš galvos plovimą ir laukiu. Šis aliejus, jis turi nuostabų kvapą, kvepia kažko saldžiu tokiu, na ir jis man tiesiog skatina kraujo apytaką, kokiu būdu tokiu, kad masažuoju jį. Iš tikrųjų, jis turi labai daug įdomųjų savybių, bet pagrindinė jo savybė yra mūsų galvos odos valymas. Jeigu mes norime stimuliuoti mūsų plaukų augimą, jeigu mes norime, kad mūsų plaukai ilgiau atrodytų švarus ir panašiai, mes būtinai turime galvos odą arba pilinguoti, arba tiesiog kitais būdais ją valyti. Aš naudoju štai šį aliejų, man labai patinka. Plaukai tikrai nesiribaluoja labiau nuo jo, tikrai labai gerai išplaunu po to jį, žinoma, nuo galvos odos ir puikiai man patinka šis daikčiukas. Jau baiginėjau jį, žinoma, visas nuorodas į visus aliejus, jeigu tikras, nes šitas yra gautas ar pirktas pakankamai seniai, aš būtinai jums paliksiu video aprašymę. Sekantis aliejus bus pagal naudojimą, tai mano šis mėgstamiausias iš Matrixo, jau skrenda, bet žiūrėkit kokia mano koordinacija, ne? Greit pagaunam. Kaip jis vadinasi, Oil Wonders Flash Blow Dry Oil. Tiesiog štai tokio pavidalo aliejukas. Jis yra purškiamas, kas, kuo man patinka, kaip purškiu, ta pasidaro tokia miglelė, ta prasme, kad apima ne vieną tašką, o daug. Aš išsipurškiu prieš plaukų džiovinimą ir jis skatina plaukų džiovinimą daug greičiau išdžiūsta plaukai. Norint juos apsaugoti, tai puikiai priemonė, nes plaukas pasidengia tuo aliejuku, tokia miglelė, ir tiesiog, na, nuo karščio yra labiau saugomas, nes yra padengtas tam tikra priemonė ir išdžiūsta tikrai daug greičiau, tad mūsų plauko nereikia perdžiovinti ir panašiai. Tai yra, manau, super priemonė žiemą number one, bet vasarą irgi ją tenka panaudoti, kai kažkur skubu. Iš parduotuvės vitrino turiu štai tokius du mažus aliejukus, geltoną ir štai šį, jis čia maitina, drėkina plaukus, struktūriškai juos atstato ir taip toliau, irgi malonaus kvapo, kiek čia jo jau beliko, negaliu parodyti, bet tiesiog, kai keliauju, noriu kažkokio aliejų su savimi, tai labai smagu įsimesti rankinį ir po to išsiplovus galvą, tiesiog patrinu nuo viduriukų iki plaukų galiukų ir tiesiog tokiu būdu aš savo plauką padrėkinu ir apsaugu ir panašiai. Ir, na, stipriai neapsunkina plauko, tačiau nereikia perdozuoti. Sekantis mano pagal favoritus trečioji vietoj, bet gal tai nėra trečioji vietoj, iš tikrųjų duočiau kokią užtikrintą antrą, irgi jį baiginėjau naudoti. Čia Alterna yra gamintojas, jų yra šampūnai irgi labai geri ir panašiai. Tai yra, kasgi tai yra lengvas, bet labai maistingas sausas plaukų aliejus, kuris stiprina, minkština plaukus, saugo juos nuo karščio poveikio, mažina pasišiaušinimą ir taip toliau. Jo kvapas, aš jums negaliu nusakyti, jis kažkoks tokių gėlių, kažkokio to saldumo. Jau matote pagal naudojimą, kiek man jo beliko, ne? Tai tikrai jums garantuoju, kad tai yra rekomend dalykas. Ką jis man padaro? Irgi visų pirma puškia tokia didelė apimtim. Tai reiškia, kad priemonę jūs naudosite tikrai pagal paskirtį ir tikrai jūs jos nesunaudosite per daug ten, kur nereikia, nes vienas purškimas ir tiksi tokia, žodžiu, didelis plotas apimamas iš karto ir didelis plaukų kiekis maitinamas šitai šiuo aliejumi. Aš jį purškiu, būna ant sausų plaukų, būna ant drėgnų. Čia parašyta irgi, kad arba ant sausų, arba ant drėgnų ir modeliuoti šukuoseną. Duoda nerealų spindėsi plaukams, tikrai plaukai spindi, žvilga ir tas kvapas nustabus įsilaikosi. Nu, tiesiog aš dievinu šį aliejų, aš tikrai jums jį rekomenduoju. Man atrodo, jis nėra pigus, bet
tikrai šį buteliuką naudosite pakankamai ilgai, nes kaip ir minėjau, pasiskirsto į didelį plotą ir tikrai nereikia kiekvienos ragelės purkšti, na ir tas kvapas ir vaizdas pats plaukų, nu, yra tiesiog awesome. Labai labai rekomendu. Sekantis aliejus, kurį pakankamai dažnai naudoju, bet kaip matote, išnaudota tiek. Tai yra šis iš vėlgi Matrixo. Jis saugo mūsų spalvą ir taip toliau. Aš nepasakyčiau, kad aš labai jau dievinu šį aliejuką. Aš tiesiog jį panaudoju kaip tokią gydomąją priemonę. Nepastebėčiau, kad man jisai ten riebaluotų plaukus ar kažką, bet tuo pačiu nepastebiu ir super rezultatų. Bet girdėjau labai gerų atsiliepimų apie šį aliejų, tad toliau naudoju kaip tokią pagrindinę priemonę plaukų atstatymui, spalvos išlaikymui. Dar visiškai ne tema, tai nėra aliejas, bet tokia, sakykime, naujiena mano lentynoje plaukų priemonių. Tai yra iš Elgon itališkos kosmetikos gamybos štai toks DD kremas plaukams. Aš juo pasipurškiu plaukus po plovimo, plaukai geriau išsišukuoja ir yra apsaugomi, gydomi, čia yra natūralios sudėties, be parabenų, figenų ir taip toliau. Kvapas irgi yra nuostabus, toks gaivus, gėlių, kažkokių augalų ir panašiai, bet su šia linija aš tik pradedu susipažinti, tai yra gydomoji linija, aš turiu taip pat priemonę iš šios linijos, kurią irgi masažuoju į galvos odą, kad mano plaukučiai pradėtų stipriau aukti, jau minėjau praeituose savo video, tikriausiai, kad man išslinko labai daug plaukų, labai didelis kiekis plaukų ir aš tiesiog gelbėjus visom įmanomam priemonėm, aš geriu vitaminus, aš galvos odą tą masažuoju pastoviai. Naudoju visas gydomasias įvairiausias priemonės. Čia vienaip saugau plauką ir skatinu augimą, čia jau kitaip puoseliu. Tiesiog tai, kas dabar vyksta su mano plaukais, tai tiesiog yra intensyvus darbas, nes aš pastoviu kažką darau. Judame toliau, nenoriu tiesiog užtęsti viso to per ilgai. Dar dvi naujienas atsirado, kurių neišbandžiau, bet labai noriu jums pristatyti. Čia iš tokio puslapio kūryba.eu. Aš ten užžiūrėjau, kiek ten įvairiausių priemonių. Jūs tiesiog nesivaizduojate. Ir viskas ir kaip tam profesionalams, bet žinoma, galima naudoti ir namuose. Aš į tas priemonės, kurios skirtos profesionalams, žiūriu taip labai atsakingai, bet ir iš tos pusės, kad galima naudoti ir namuose. Aš žinau, kad galima naudoti namuose, nebūtina eiti į saloną, mokėti blenkiek ten pinigų už tą procedūrą, geriau aš nusipirku šitą buteliuką, naudoju namie ir išgaunu visą tą super efektą namuose. Taigi pradėsiu nuo štai šio aliejos. Tai yra prancūzų gamybos aliejukas, štai labai gražus toks buteliukas, visas stiklinis, sunkus ir toks patogus, čia yra pompytė, su kuria ypač patogu išgauti tą priemonę. Aš šiek tiek jums paskaitysiu, kas tai yra, nes labai daug turi įvairiausių žodžių funkcijų, bet pagrindinis dalykas, kad reikia ištepti, padozuoti tiesiog ant rankos šiek tiek galima, va taip va, patrinti tą rankų ir tiesiog paskirstyti ant plaukų, galima ir drėgnų, galima ir sausų, tad aš labai mėgstu tas priemonės, kurios galima ir ant tokių, ir ant tokių, tai nėra tokios, žinote, tokio galvojimo, ar aš gerai, ar aš tinkamų momentų pasitepiau, tinkamas momentas yra visada, aišku, vienas priemonės yra skirtas vienam dalykui, kitas kitam, bet nesvarbu. Tai žodžiu, šitas aliejus sausiem ir sunkiai suvaldomiems plaukams suteikia plaukams paslankumo, yra simoncijų aliejaus, kolageno, vitamino E ir tai nepakartojamas sudėtinių dalių rinkinys, apsaugo nuo žalingo netgi saulės poveikio, kas vasarą, pavyzdžiui, yra labai svarbu ir neleidžia karščiui pažeisti plaukų formavimo metu, pamaitina juos. Tai tikrai labai naudosiu šį aliejų, dėl kvapo nieko negaliu pasakyti, neišbandžiau, bet to jau padarysiu jums test drive, tai nuosiu kaip įbaksnuosiu šitą aliejų. Wow, sunku pasakyti, koks čia kvapas, bet irgi labai labai malonu, sakyčiau toks kaip būna, nu nežinau, kažkas sauso, tokį pabandykim plaukų galiukus patepti. Wow, kaip blizga iš karto, sunku parodyti. Bet nekantrauju išbandyti šitą aliejuką, sekantį naujieną yra štai šis, kaip jums rodžiu. Čia yra serumas, eliksyras, glotinantis eliksyras. Ir ką jisai padaro, paskaitom, naudojant ant šlapių plaukų prieš džiovinimą, suteikia plaukams glotnumo, spindės ir apsaugo nuo
šiaušimosi naudojant, ant sausų plaukų suteikia papildomą kontrolę ir lygų plaukų paviršių. Tai irgi čia galima va taip tarp delnų ir panašiai. Čia irgi rašo, kad ir ant drėgnų, ir ant sausų plaukų. Aš dievinu, sakau, tas priemonės tokios dviejopo panaudojimo, tad tikrai skubu, čia yra iš Schwarzkopo, matosi paviršiai toks sluoksniukas, tai reiškia suplakti reikia kaip visada. Na ir panaudosim, pažiūrėsim, kas bus. Dabar aš norėčiau įdėti... Nukrito, nekreipkit dėmesio. Matytumėt, kaip visada youtuberių maždaug užkulisius. Čia tipo viskas, nu, nieko nėra. O ten iš kitos pusės pridėta viską, tai ten viskas gali. Naujiena, Dafa Liukas irgi mano lentynoj, plaukų priežiūrai, jau šiek tiek keletą kartų naudoju. Turiu visą liniją, šampūnas, kondicionierius ir štai aliejukas. Tai reiškia, kad čia yra serumas pažeistiems ir nualinintiems plaukams. Panaudojau, man patiko, kad neapsunkino mano plaukų, bet kažkokio super duper poveikio dar nepastebėjau, nes panaudojau vat štai tiek, tai keletą kartų, bet irgi žodžiu prie jo judėsiu, įsigilinsiu kažkada, nes aš manau, kad reikia vieną liniją naudoti, tarkim, plaukų šampūnas, kondicionierius, jeigu turim, o ne, ir po to vat štai aliejukas ir tada jau būna super atsait efektas. Na vis tiek gamintojas kažkaip paderina tikriausiai. Ir judu prie paskutinio aliejus, tai yra aliejus kūnui, kurį be galo dievinu ir turiu net keletą buteliukų, vienas panaudotas mano, o kiti, spėkite dovanų jums. Aš paimsiu jau tą buteliuką, kurį naudoju ir parodysiu jums, nes tie nauji, tai jau čia jūsų kažkieno, neprievartausiu. Štai matote, šio buteliuko, kiek esu sunaudojus, tai jau yra bene trečias buteliukas šią vasarą. Gamintojas yra, nesimato, DAF, kaipgi tai vadinasi, Dermaspa linija, Silky Body Oil, oh my god, koks tai yra tiesiog dalykas. Aš labai noriu jums pademonstruoti, galbūt matysis man ant odos, štai čia, jis yra be galo saldaus kvapo. Iš šitos Dermaspa linijos aš turėjau tokį kaip kūno sviestą. Ir aš ją tepdavausi vien dėl to, kad man buvo malonumas tas kvapas, na, neišpasakytas. Štai čia yra auksinės spalvos tas aliejukas. Aš jį va taip įtrinu. Jis be galo greitai įsigeria. Palieka tokį malonų tokį prisilietimui tiesiog paviršių ir atrodo, kad ta oda mums pamaitinta. Tos auksinės dalelės jis tarsi atspindi ir mūsų įdegis atrodo super gražiai. Na ir... Tiesiog, aš jums labai labai rekomenduoju, nes man labai patinka, bet prisipažinsiu, man kvapas yra numeris vienas, bet ir malonus pojūtis po to irgi labai svarbu, kad būtinai po dušo aš jau išlipu ir tikrai labai laukiu to momento, kad greičiau pasitepti šiuo aliejuku. Vienintelis dalykas, kas man nepatinka, tai pakuotė. Nes buteliukas yra pakankamai kietas, mes jo suspausti negalime, o štai čia yra tiesiog skilutė, na ir kartais, kai man greitai reikia išgauti priemonės, aš taip, žinot, paverčiu buteliuką, būna taip dar pakratau ir būna apsitaškau grindis, po to ten atseit su koja nuvalau ir ten tada slidu ir mano vaikas sako, mama, tu patepė grindis kažkuo tokiu papildomu, kad aš slystu. Taip va, tai buteliuką pats dizainas galėtų sugalvoti kažką su pompa, maždaug jis įpumpuoja kiek reikia ir tiek, bet nusakau, tai yra nere. Bet grįžtant prie tų dviejų gražaliukų. Labai jums noriu padovanoti, nors vasara dar nesibaigė, o praktiškai jau beliko mėno, nesvarbu, bet mūsų įdegi tiesiog pagyvinti, pagražinti, tikrai labai tiks šios priemonės. Aš labai kviečiu jūs jas išbandyti, tai nėra kažkokia brangi priemonė, tai visom prieinama, tikrai įsigykit, pabandykit, pažiūrėkit, kaip jums veiks šie aliejukai, na ir šiuos du norėčiau padovanoti dviems iš jūsų. Būtinai užsukite į mano Facebooką, kur ir vyksta konkursas šiems dviems aliejukams laimėti, ką reikės padaryti, mano Facebooką palaikinti, labai jūs kviečiu į jį užsukti, nes pastebėjau, kad mano Facebook'e followerių yra daug mažiau negu Instagram'e. Instagram'e auga tiesiog valandom. Jau tuoj pasieksiu ten, nežinau, YouTube'o lygmenį tikriausiai, gal ir greičiau po to perauks. Ten žmonės mes komentuojam daugiau, dalinamės viskuo daugiau, žodžiu, labai labai Instagram'us mėgstamas, o Facebook'as jau taip primirštamas. Galbūt dėl to, kad žmonės nemėgsta komentuoti, nes jų draugai tada mato, ką jie laikina, ką jie komentuoja. Kitaip negu Instagram'e, nežinau, bet žodžiu, vyksta konkursas, būtinai Facebook'e, užsukite, palaikinkite ir pasidalinsite nuotrauką. Ir parašysite komentaruose, kodėl būtent jūs norite šių aliejukų. Tai ką, tai būtų konkursas prasidėtų nuo šiandien dienos ir galioja mums, tarkim, iki rugpjūčio 20 dienos.
Ir 20 dieną rugpjūčio, nežinau kokia čia diena gaunasi, pasakiau tiesiog iš lempos, paskelbsiu dvi nugalėtojas, kurios laimės štai šiuos aliejukus. Dėkoju Jums uždėjimus ir iki sekančių susitikimų.